Labas rytas visiems. Malonu vėlgi matyti čia taip gausiai susirinkusius. Sezonas praeitų metų jau išnagrinėtas, išanalizuotas. Buvo geras Neptūno sezonas. Šiandieną mes žengėme į naują etapą, į pasirengimą naujajam krepšinio sezonui. Kaip žinia, Klaipėdos Neptūnas šiais metais vėlgi dalyvaus LKL pirmenybėse, gavęs vardinį pakvietimą dalyvaus Europos taurės varžybose. Na ir šiandieną, ko gero, po to, kai Klaipėdos Neptūno komandos valdyba prieš kelias dienas susirinkusi aptarė savo visas galimybes ir apsvarstė, jis susipažino su, išegzaminavo gerbiamą Dainių, iškėlė tokius uždavinius Neptūnui šiam sezonui. Prizininkų trejetas mus tenkintų pasibaigus sezonui. Be jokios abejonės, federacijos taurėje mes turime siekti aukščiausių tikslų. Šitas uždavinys taip pat iškeltas yra Europos taurėje, bent jau pirmame etape žengti į antrąjį etapą. Tokie iškelti Neptūnų uždaviniai. Džiaugiamės šiandieną, turėdami šalia savęs naujai trenerį. Negaliu blogai žodžiais paminėti praėjusio sezono komandos trenerių štabą. Iš tikrųjų tai buvo darbingas kolektyvas, tačiau niekas nestovi vietoje. Reikalingi pokyčiai ir tie pokyčiai padaryti valdybos sprendimu. Šiandieną komandos vyriausių trenerių patvirtintas Dainius Adomaitis, kuris parodė, kad galima gerai žaisti ir išvykose. Ko mums labiausiai trūko praeitam sezone. Taigi, ko gero, mano trumpa įžanga būtų tokia. Na ir sakyčiau, dabar jūs turite galimybę pakalbėti su vyriausiu treneriu naujojo. Su Dainiu Adomaičiu, prašau.